Vytai, trumpai papasakok apie šiandien greičio ruožą, kaip sekėsi važiuoti. Šiandien buvo ilgas greičio ruožas, 530 km kalnuose, kilom į aukščiausias taškas buvo, man atrodo, 4100 metrų, pradėjom irgi gana aukštai 3800, tai taip jautėsi, biškai degonės, kad trūko. Buvo vietomis labai greitas greičio ruožas, buvo netgi tiesiųjų, viena tiesioji buvo netgi 25 km, kur reikėjo važiuoti. Greitas tikrai, bet buvo ir tokių vietų, kur kalnuose važiavom serpantinais ir buvo labai siaura, tiesiog kaklių posūkiai tokie, kur greitai neįsibėgėsi, nes gali nuvažiuoti, tiesiog nučiuošt nuo kalno. Baisu buvo? Vietomis gal jo, taip, nes kartais Antanas įsibėgėdavo, tai vis tik kartais, ne tai, kad baisu, nejauku kartais, nes pagalvoju, jeigu nuslysi, gal ten nieko neatsitiks, bet kaip tą mašiną ištraukti, tai čia būtų problema. Nebūna taip, kad tam posūkė rankinį ten grėbė? Ne, tik komis įrėmė, kad sėdinė išsilaikytų. O kaip pats automobilis atlaikė kalnus? Gerai, iš principo, ten vienoje vietoje kažkaip Antanas, ten aš jam pasakiau, biškai pražiopsojo, tai įlėkėm gana greitai į duobę, tai nemaloniai pasijutėm, bet lyg tai važiavo tą mašiną, nieko ypatingo, lyg tai viskas tvarkovo, atvarėm į bivaką, tai ten, kad ir nieko beveik ir nieko tokio nėra. Bendras toks techninio apžiūra. Tai šiandien aplenkėt Robį Gordoną? Jo, aplenkėm Gordoną, bet jis po to vis tiek pasigavo. Galia, nes kažkas ten su ratu galiniu buvo įskaitėsi. Bet bendro įskaitai galutiniai šiandien greičio ruožai jūs greitesni? Gal jo. Ir mačiau, paskiau Robis Gordonas savo serviso zoną perkelė prie mūsų irgi. Jo, nes kadangi po vakarykštės liūties, tai visi stengiasi nuo pievos nuvažiuoti ant asfalto, tiesiog, kad nebūtų, kad to purvynė nesėdėt, nes į kalnus pakilom dar buvo gana drėgna ir debesų daug buvo, po to pervažiavom tokį keterą ir ten iš viso saulė švietė ir buvo labai faina ir šilta, o grįžom atgal čia į saltą ir vėl dangus. Ar labai liūdėsi išvykdamas iš Argentinos, rytoj paskutinė diena, paskutinis rytas ir tada Čilė laukia? Gal nelabai liūdėsi, lauksiu, kadagi pagaliau tas Valparaiso, kada pagaliau ta pabaiga. Ne, šiaip ir Čilė gražu, vandenynas labai gražus yra, ten vis tiek tas kelias eina palei vandenyną, serviso automobiliam, ten tikrai pamatys vaizdų gražių. Tikiuosi ir mes pamatysim gražių. Gerai, tai linkime ir Čilei taip pat sėkmingai ir stabiliai važiuoti. Ačiū.